Vėl aidi šūviai. Kas šį kartą atsidūrė žudikų taikiklį? Į akis tau sakau, tu ožys. Ir kito vardo nebeturi. O kam paslaptingai į kišelę subyra Kuperio prarasti 2 milijonai? Kur pinigai? Garažas toksai yra. Aš išsinuomojau slaptas. Tie, kas tenai nežino. Naujos pasmerktų serijos pirmadienį ketvirtadienį. 9 val. Vakar. Tik per TV3.